Du taškai plus prieš antrą kovą, ar tai jūs tenkina? Pergalė yra pergalė, aišku, vienai per kitaip. Nu, tai rytą nugalėti, klausykit, tai yra gerai. Bet aišku, tai darbas dar nepabaigtas. Mes tą puikiai suprantam. Rungtynių pabaigoje, tarsi, dėl ko aš klausiu, tarsi buvo galimybė pasiimti gal 6, gal 5 taškus ir man atrodo, kad jūs labai labai norėjo tai padaryti. Kiek tai buvo svarbu jums tuo metu? Ne, tai žinoma, tai buvo svarbu, be jokios abejonės, kur tu turi 2 taškus, ar 5, ar 6, ar 10 taškų, tai skirtumas, todėl ten na, gal šiek tiek avantiūriški keli sprendimai buvo. Pabandymai tokie, kad sakykime, na, arba. Arba turi, arba ten lygiai baigė, ar ten jokio skirtumo iš tikro. Tai, nu, bet aišku, geriau yra pliusė būti, vienai per kitaip, 2 taškai yra 2 taškai. Rungtynės prasidėjo taip gana nervingai, prametėt keletą labai gerų metimų, Šulskiui kamuolys taip lygioje vietoje tiesiog slydo iš rankos. Ar tai rodė, kad jūsų komanda išskirtinai jaudinasi prieš tokias atsakingas rungtynės, kur jūs jau imta netgi kartais vadinti ir serijos favoritu? Nu, nepradėkit čia apie favoritus kalbėt. Bet taip mes žaidėme šiemet pirmas rungtynės, kurios kažką tai tikrai lėmė. Taip mes žaidėm ten su nacionalinės lygos tą atranką, nu, bet ten vis tiek jaučiasi tas lygių skirtumas ir tai natūralu. O tai buvo pirmos rungtynės su geru grėsmingu varžovu, su gera komanda. Ir tai natūralu, kad tikrai teisinga pastebėjimas, kad mes jautėme truputį tampėlę. Tai ačiū Dievui, kad nes ten pradžią galėjom nueiti 10-0, bet gavosi atvirkščiai. 7-0 ar ten 9-0 jie nuėjo, nes nu, visiškai laisvus metimus. Ten galima buvo užsibrėžti 3 sekundės, sudainuoti Lietuvos himno pirmą stulpelį ir mesti. Tai panašiai, bet na, nu va, taip pagavosi. Taip, truputėlį įtampa, bet po to, po truputį mes pagavom ritmą, pagavom juos. Ir buvo visai, sakykime, įdomus vaizdas. Gal, aišku, gynyboje, na, jie labai individualiai žaidžia. Šiaip komandinių veiksmų mažokai pas juos ir jie mus, mes žinojom, kad tai Gaudelo kas daro, Bautrai to taip nežinojom, bet lygiai toks pat identiškas žmogus, kuris žaidžia viens ant vieno, ten, dėl to ten Butkevičius ir laksto ratais, kvadratais, ten negaudomas kamulio, tai jam sunku. Tai buvo nelengva juos spręsti, jie tikrai aukšto lygio individualiai žaidžiantį žaidėjai, bet aš manau, kad mes į galą šiek tiek pakankamai visai įdomiai tuos jų legionierius visai įdomiai sprendėm. Bet pradžioje tikrai buvo, na, ten, ką čia kalbėti, ar Gautalokas, ar Bautraitas, tai tikrai nu, aukšto lygio, sakykime, gynėjai. Aš tiesą sakant galvoju, kad Vaidas Kariniauskas yra aukštesnio lygio už juos šiuo metu ir mes transliacijos metu jam irgi dainavom čia dainas, skiriam poemas. Diterambas jo kalbėjom. Ir žinot, aš norėjau jūsų paklausti, jis daro daug dalykų, kurie net nepatenka į statistikos kategorijas. Pavyzdžiui, jis atlieka perdaimus, po kurio seka rezultatyvus perdaimas ir taip toliau. Kiek geresnė jūsų komanda padarė Vaidas Kariniauskas? Ne Kariniauskas, čia Pukaitis sakai. Ar Kariniauską? Apie Kariniauską. Apie Kariniauską. O aš norėjau paminėti Čepukaitį. Bet ir jį galėčiau, bet nu, jo. Galima apie... Aš manyčiau, kad čia labai, labai nemažai, sakykime, mūsų komanda padarė geresnė, tai Vaidas Čepukaitis. Nes tai va būtent žmogus, kuris daro juodą darbą, ginasi, pamuša kamuolį, kalba, emocija ant soliuko, rūbiniai, aišku, mes rūbiniai labai gerų, labai šumnų vyrukų turim. Tai ten dar vienas barzdočius prie mūsų barzdylų, tai ten neužtyla tos tie bajeriukai. Bet tai yra, sakau, tai yra didžiulė pridėtinė vertė. Tai va, tai Vaidas mums šiandien labai davė daug. Ir Mindaugui natūraliai treniruotėse iškart konkurencija ir vyksta kitokios situacijos. Galima matyti, ar jos praeina, ar nepraeina man kaip treneriui. Ir tikrai, tai aš labai laimingas, kad jis pas mus atvažiavo. O apie Kariniauską, jeigu buvo klausimas, tai taip, tai yra aukšto lygio, sakykime, įžaidėjas, tik tai dar jis šiek tiek per karštą, sakyčiau. Dar per kažtai ėmėsi, bet ten gale, tokių avantiūriškų situacijų labai norėjo, čia aš dabar paimsiu čia vienas ir užpaustinsiu ir paduosiu ir įmesiu ir va, dar mes su juo, sakykime, dirbsim ir aš manau, atrasim jo tą idealų variantą. Pacuktų. Prašau. Pacuktas veteranų nedotvarkau. Tokia buvo rizika, rizikavai, čia Pukaitis ilgai su 4 žaidė,
Netgi Skučio per ataką buvo keturias, nekėti tik paskui, o čia Pakaitis ilgai su keturiom, Kupšas su trim sėdėjo. Nu, nepamiršai turbūt, kad keturias turi, kodėl taip elgėsi? Todėl, kad Kupšas negali ilgais intervalais judėti, jisai gan neblogas rungtynės šiandien žaidė, bet tiesiog matėsi jo nuovargis, reikėjo Vaido. O su Skučiu vidurio polėjo, ne? Vat Skučia norėjau įmesti, bet nebuvo kaip, nes Skučias turėjo labai greit tris susirinko. Ir jau po to ketvirtą tiesiog nu, rizikuoti tokių dalykų, tai man tiesiog ta strategija nebetiko šiandieną vien dėl pražangų limito pasi. O taip, didelius rotavau daugiau ir Vaido aš pasitikiu, nes pasi, nu, aš nesakau, kad neatsitinka gal kokia kvaila bauda, ten bandant tą ištipint kamulį, sakykim, bet ne, jisai ganėtinai, ir jisai gal ir įdomiau atrodė tuo momentu, kad aš nebijojau su keturiom gynyboj. Kairys minėjo, kad viena pralaimėjimo ryto priežasčių, kad jie surengė mažai kontratakų, greitam polimė pelnė mažai taškų. Ar akcentavot prieš rungtynės, kad reikia labai svarbu jų greitą polimą stabdyti? Taip, mes pavyko. Žinojom, nes tai atvirų tekstų deklaruoja, demonstruoja ir jie tą žaidžia, tą tokį run and gun ar coast to coast tą žaidimą, kur visiškai atvira, tokį nu, avantiūrišką iš tikro žaidimą žaidžia. Atsivaro ir pila lieja, nu tai gerai, aš nieko nesakau, yra tokia strategija, trenerio tokia ir jie tą žaidžia, tai mes tą žinojom tiesiog nu, ir stabdėm. Kaip įmanoma buvo, aš manau, kad šiandien dar nepasakyčiau, kad mes gerai tą dalyką susitvarkėm. Mes gavom porą tritiškų ir to gaudėloko, sakykime, ir bautrai to, kaip minėjau. Tai. Bet tikrai tos dalykus galima susitvarkyti. Čia tokia avantiūra, nu, tu ilgai jinai negali eiti gerai. Gal dar 10 klausimų, bet užtiek, dar tu 8 turi klausimų. Nesusipeškit čia, klausykit. Mes labai audringai ten diskutavom, dėl ko taip sureagavot į tą pražangą polime, berods pirmojo dalyje. Labai geras klausimas. Gavot techninę. Turėdamas mikrofoną, norėčiau kreiptis į, ne tai teisėjus, bet pašnekėti apie tą situaciją. Buvo laikas, kada buvo eliminuotos šitos polime pražangos, arba kada jos buvo švilpiamos tikrai vyriškai. Arba teisingos, arba kaip čia įvardinti, tokios, kokios jos ir turi būti. Dabar prasidėjo, aš nesakau, kad šiandien teisėjai suklydo toj situacijoje, galbūt aš suklydau ir per kraštai sureagavau. Bet kokia tendencija dabar ateina? Taip ir Eurolygoje liktai daugiau pradeda švilpti tų čaržų, tų kur pasistatai ir griūni, taip sakykim. Bet ir Eurolygoje matom labai dažnų klaidų, kada tai vyksta flopai, tai yra vaidyba. Ir įsivaizduokit, koks siunčiamas komandai žinutė, kokia siunčiama, jeigu žaidėjas gudrauja, pasistato nuo menkiausio va tokio kontaktėlio, bum, griūna, taip kontaktas būna, bet aš įsivaizduoju, tai vyriškas kontaktas. Važiuoji su traukiniu, ant kelio atsistoja bulius, bam, jam ten tarp ragų ir jisai nugriūna. Taip, tai yra taip. Bet dabar, kada ateina, daro dvi žingsnį vieną, agresyvų antrą jau mato, kad statosi, stabdais, biški palėti tas bumt nugriūna, tai čia yra flopas, yra konkretus ir man nieks to nepakeisti, gali kaip nori jie deklaruoti, bet tai yra, sakau, tai yra tokia siunčiama nevyriška žaidimas. Ir mane šitie dalykai, nu kas futbolas įdomus, kai ten griuvinėja, raitosi tris minutės visi, nu koktu tie dalykai. Tai va dabar į krepšinį šiek tiek ateina šitas dalykas. Aš sakau, šiandien buvo gero lygio teisėjavimas. Tikrai gero lygio teisėjavimas, šiandien apie tai. Bet šiai bendra tendencija teisėjavimo ateina šitas. Ir man tiesiog tokį kelią šlikštulį šitie dalykai. Ir Uleckas tą daro ištisai, nu, tai aš atsiprašau, nenoriu čia nieko stumti, bet tiesiog reiktų žinoti, kai kurie žaidėjai tą labai stipriai daro. Ir jau taip, nebegražu tiesiog. Tai dėl to aš labai, man atrodė, kad tenai buvo tas flopas, vaidyba konkreti, ir mes gavom polime baudą, vietoj to, kad 2+1 galbūt gautųsi, gavom polime baudą ir galbūt aš ir neteisus. Sakau, bet man ta situacija pasirodė dviprasmiškai ir mane erzina jos. Ir aš greičiausiai ir kitose rungtynėse, jeigu tai įvyks, būsiu karštas šitą prasme. Okay. Ir paskutinis klausimas, nes vis tiek žmonės žiūri šitą konferenciją po tokių rungtynių, jiem įdomu, Kairys pasakė, kad
jūs labiau norėjot kraujo ir jo gavot. Kokios jūs laukiat, turimeni jūsų komandą, kokios laukiat varžovo atsakomosios reakcijos, kokios tikitės sausio 16 po 10 dienų? Man neįdomu, ką jie darys. Man įdomu, kokie mes būsim. Man tai yra žymiai svarbiau. Jeigu mes norėsim kraujo taip pat kaip šiandien, tai bus gerai. Tai treneriai, įvertinkite jūs šitas rungtynės. Kova buvo tokia, kokia ir tikėtasi. Varžovas norėjo kraujo ir gavo jo. Mes neišpildėm savo žaidimo plano, mes norėtume žaisti kitaip, norime žaisti greitesniu tempu, daugiau atakų, daugiau situacijų, daugiau metimų, tam, kad būtų daugiau galimybių kovoti kamuolį. Ir čia mes vėl neišpildėme turbūt pagrindinės sąlygos, stipriai pralaimėjome lentą ir šitas dalykas bene labiausiai ir nulėmė rezultatą. Tai turbūt daugiausiai šnekat apie atkovotus varžovų kamuolius puolime, ar ne? Kas tai lemia, kad taip Juve ten dominuoja? Jie norėjo kamuolio. Jie ėjo ant jo, jie jį krapštė. Jie turi žaidėjus, kurie dominuoja. Tai yra jų stipriausios vietos, bet aš kalbu ne tik tais apie jų nusiimtus kamuolius puolime. Aš dar labiau kalbu apie mūsų nenusiimtus kamuolius puolime, apie mūsų nelipimą. Jų vienas įžaidėjas nusiėmė daugiau kamuolių negu mūsų visa komanda. Ir tai yra nepateisinama. Šiandieną Vaidas Kariniauskas buvo irgi ryškus rungtynių dalyvis ir jisai daug stengiasi išnaudoti savo ūkį, žaidė nugarą prieš mažiukus. Kaip jūs vertinat savo komandos pasiruošimą, darbą, kurį jie nudirbo jam centruojant? Mums reikia tai atlikti geriau. Mes ruošimės, tai yra labai gera priešininkų savybė. Jie gali centruoti su savo gynėjais, su pirmu, antru, trečiu numeriu, gali rinkti savo aukas, kaip jiems patinka ir bet kokius išsikeitimus taip pat baudžia, nes turi gerą komplektaciją. Paprasčiausiai jų žaidimas yra labai solidus ir mums reikės geresnių sprendimų ir asmeniškai, ir dvigubinant. Minėjo, kodėl nepavyko sužaisti greičiau ir surengti daugiau atakų, ar kamuolį kažkas perlaikė, ar nebuvo gero kamuolio įdėjimo, ar varžovų gynybą lėmė? Reikia greičiau bėgti ir bus greičiau. Reikia greičiau, reikia aikštelę kirsti per 2 sekundes, ne per 8. Ir čia labai daug priklauso nuo mūsų žaidėjų, bet ne tik. Mums reikia vėl pagauti tai. Kol kas mes nežaidžiam taip, kaip rugsėjo spalio mėnesį. Mes turime sugrįžti į tą ritmą, į tą greitį. Turime atiduoti tiek minučių, kiek galime, maksimaliam tempe. Niekas negaus daugiau minučių tik tais dėl to, kad jo pavardė yra viena ar kita. Tai gal aukštaugiai vėluoja ir su pirmu perdavimu, ar tai neturite kokios greitam polimui jūs? Paprasčiausiai yra išsireiškimas. Push the ball. Stumk kamulį į priekį. Paimk reboundą, padok pirmą outletą ir stumk kamulį, kad žaistume daugiau transitionų. Mes dabar žaidėme palankų Juventus krepšinį. Daug pozicinio atakų. Mes norėtume, kad tų pozicinio atakų būtų per pus mažiau. Ir daugiau greito žaidimo ir daugiau transition metimų. Treneriai pasakė tokią skambę frazę, kad varžovai norėjo kraujo ir jį gavo. Ar tai, kad jūsų žaidėjai galbūt mažiau jo norėjo, gali lemti, ar tai galėjo lemti tai, kad labai lengvai laimėjot pirmus 2 mačius prieš Juventus šį sezoną? Nu, nespekuliuosiu, nežinau. Žinutė buvo aiški, priminti buvo visi rezultatai ir šių metų, ir praeitų metų. Viskas yra aišku, kas čia vyksta, komanda stiprinasi. Mes kol kas dar nežaidžiam geriausių savo krepšinio. Bet skaičiai pasako viską. 44-27. Čia yra kovingumo faktorius. Ir čia yra daugiausiai, kur mes turime pasispirti. Šiandien mes komentuodami rungtynės irgi taip pat kreipiam dėmesį, kad Keitas Bensonas kartais tarsi nerodo ne tik tai, kad noro, bet ir tokio elementaraus kovingumo. Jis snaudžia gynyboje. Kaip jūs tai vertinat? Kitas yra specifinis žmogus, ne kad žaidėjas. Jisai turi savę kovingumo, jam reikės truputėlį dar laiko, treniruojas jisai labai neilgai, o nežaidė labai ilgai. Tai jam pritapti, suprasti, įsijausti, jis tikrai gali mums duoti daugiau, jo minutės visada tik tais didės ir jis duos mums naudos. Jisai vienintelis, kuris padarė savo darbą ties atšokusiais kamuoliais mūsų komandai.
Nu ir gal dar paskutinis klausimas, kadangi jau toks išskirtinis šitas ketvirtfinalis, jis labai daug dėmesio sulaukė apie jį, mes visi čia šnekam, žaidėjai turbūt tai irgi girdi. Ar atsiranda papildomo spaudimo, kai visi šiais metais šneka, kad Juve turi turbūt super šansą eliminuoti Vilniaus rytą? Labai gera komanda. Labai gerbiame, labai vertiname ir labai norime jos nugalėti namie.